Sveiki, vietinis iš Vilniaus. Dabar mes čia gyvensim, su tokiom sėdynėm. Nusijėmiau sėdynės, išardžiau ten viską. Vienas žodžiu, remontai vyksta, nėra laiko net kada filmuoti. Ruošiamės vis tiek kur nors važiuoti, pirmą reikia objektą pabaigti, paskui važiuoti. Ruošiamės, tai reikia sutvarkyti namelį, mašiną. Išėmiau sėdynės, čia pas mane pasirodė, nu, drėgmė buvo po ten to kilimėlių, tokių polistirolų, nu, nežinau, ten polistirolas, apšildymas, ta, va, nu, kaip užtrauktas tokia plastikinė kilimėlių, kaip pavadinti, plastikas, jau at visą pakėliau, man pasirodė, anksčiau buvo drėgmė. Gal tai kondensatas, koks, kažkoks galvo, gal skilėjau, dugne yra. Nu, yra parudėjimų, parodysiu toj, bet skilės lyg tai keurai nėra. O, gerai būtų sėdynės išplauti. Tokias purvinas dabar dar katinai čia laipėjo. Nu, vat ir ten reikia laidus pravesti, man patogiau, kada sėdynių nėra, pajungti. Vieną žodžiu, einam, parodysiu, viską bus paprasčiau. Va, kaip atrodo, vieną žodžiu, čia kažkoks etapas, tai čia kaip, jo, kaip plasmasė. Pakėliau nuimti, ten labai sudėtinga. Na, reikia ardyti čia pusę panelės, tai taip. Vat praėjau vakar rūdys, va čia visur buvo tokios vietos, šita rūdyje. Čia tokiu su cinku, rūdžiu surišėję su cinku aš praėjau. Nu, visai neblogai išėda momentaliai iki. Na, dar gal čia ne visur. Aišku, gal daugiau rūbės, nei pašlifuoti, nei ką, reikia čia viską ardyti. Normaliai, bet nežinau, yra prasmė. Taip daug maž. Reikia dabar nudažyti dažais, kur nereikia grunto, ten kartu viskas yra, pas man tokie. Nu, ne viską gal dažyti, gal tik tas vietas. Nu, gal pratarnaus miškį ilgiau. A, čia jau prarudėjo, bet čia nėra kiaurai. Čia tik viršutinis sluoksnis, matyt, čia keli sluoksniai yra šito. Tak, išpjovau, žiūrėjau, viskas čia gerai. Čia reikės per čia, vat, vesti. Masė, viena žodžio, masė tai šiaip nuo ko prasidėjo, jinai turi būti va čia. Čia buvo labai smarkiai parudėjo. Ir man nulūžo. Norėjau atsukti ir nulūžo. Tai suko laikinai prie šito varžto, bet nežinau, nepatikima, man atrodo, jis toks plonytis, tai aš nuturėjau va čia prie sėdynės varžtelio. Nuvaliau viską ten normaliai, prisukau, va dabar paleisiu, va čia išpjoviau, čia užtipiu, nes skilė ten, nu, šitas gydėtas, jis įsistato, kad ne, vanduo nebėgtų. Ir va, ir dabar turbūt bus normalesnė ta masė. Reikia vat pravesti, pravedžiau šitą čia, anksčiau buvo jis taip vėjo, čia nebuvo pakėlęs, čia į kitą akumuliatorių laidas. Nes čia vat prisijungiu, čia reikia nupjaut šitą, kad patogiai. Ar čia išpjausiu kur nors, nežinau, taip vat, reikia vienu žodžiu. Akumuliatoriai buvo vienas, dabar nutariau statyti du, kaip tik vienas po sėdynę telpa. Vienas toje vietoje, kitas taip, kitas senoje vietoje, kaip buvo, taip ir stovės. Nes čia statysis inverteris ir trūksta, nu, vieno akumuliatorius mažoka, reikia du, būdavo keletą tokių kartų, nu, kada ryte atsikeliam, ateinu čia ir pipsi, nu, energijos trūksta, pip jau ant įsijungimo. Vat, reikia du pastatysiu, o namelį pastačiau trys. Ta, kuris buvo mašinai, aš jį nutariau į namelį pastatyti. Kad 300 amperų valandų, reiškia. Aš jau čia padariau, čia irgi toks bardakas, čia remontas pilnai. Va, čia jau tvarkingai padariau. Vienas žodžio, gavosi taip. Laminatas uždėjau. Man reikia, kad pastatyti trys akumuliatorius, va šitą, nu, vienu žodžiu, va šitą kojytę trūkdė. Arba ją patraukti, arba tą patraukti, nu, kažkiek, arba abi. Ir aš atsukau šitus varžtus,
ir negaliu išsukti, todėl kad dar prisukta iš šonos pusės. Kad iš šonos reikia va šitą visą dangtį ardyti. Ai, nenorėjau čia viską ardyti pradėti. Paėmiau, vis tiek reikėjo truputį apšildyti dugną, kad bus šilčiau čia, ten kur mus ten apšildysiu ir po etapais vis tiek bus biškiai nameliai šilčiau. Ne taip pat šalinės oras. Tai paėmiau, padėjau putaplastį, nes čia yra kojytės tokios jas plačios, nu, tokios, tie, tokie sutvirtinimo, nu, kaip čia breunos yra, ir dėl jų negaliu įstatyti akumuliatorių. Paėmiau putaplastį 5 cm, įdėjau ir, nu, ant viršos, aišku, laminatą, kad netrupėtų, galvo, ką čia uždėti, kokį čia dangą lengą. Va, turėjau laminatą tiesiog, iš užmečiau. Nu ir va, ir kaip pakilo, tuos breunos pasislėpė ir laminatas, oi, laminatas, ir šitas akumuliatorius, va, kaip tik ten, tik porą milimetrų gal tarpelis. Tikoj, ir čia iki pat įsirėmė. Nu, vat, sujungiau laidais 25 kvadratai. Užtenka pilnai. Aš pažiūrėjau mašiną, irgi 25 kvadratų ateina. Ten mačiau, iš kur internete vienas 50 kvadratų. O ką jis ten jungs? Nėra prasmės tokiais, jie tik kaina, savikaina kelia. Nu va, 3 vienodį akumuliatoriai. Nu, pirkti, aišku, ne vienu metu, bet pusę metų bėgėje. Vienas nupirktas, paskui atrodo už 5 mėnesių dar 2. Nu, beveik vienu metu. Tai gal nieko baisaus čia ir nėra. Nes geriausiai pirkti vienu metu. Visos. Nu, atris. Faktiškai galima dar 2 įstatyti. Bet jau ir taip svoris dada gaunasi ant vienos pusės. Vat, ir plus ta, po tą sėdinę bakas vandens. Apie 45 litrai. Šitos akumuliatorius kuo daugiau į vidurį. Vidurys čia kažkas. Nu, kad plus ratai, vat, kaip tik anašies. Nu, vat, negalima kažkur tai priekį arba kažkur labai gale statyti. Kiek čia pas mus išjungta čia. 12,6 rodo. Nežinau, kodėl 12,7 nerodo, o 12,6 visą laiką. Pas mane, nu, skaitosi 12,6, 12,7 pilni akumuliatoriai. Tai yra 12,6 ir 12,8 atrodo pilni akumuliatoriai. Nu, tokį įjungalių padariau. Op. Ai, dabar saulės panelis stovi į vakarų pusę, šios nekilnoji. Aišku, 12,7. Taip. 2 amperus duoda. Saulė dabar rytai iš kitos pusės. Rytas dabar 2 amperus duoda. Va. Čia automatas. Relė. Patogu tuo, kad yra pliusas ir minusas. Nu, fazė ir nulis. Nu, pliusas, minusas. Iš karto pajungi ir viskas. Eis šitas visas prietaisas į mašiną. Taip. Krūva laidų. Bet čia darbų, ohoho. Ohoho, nu žodžiu. Mašiną dar pastatysiu tokį dėžutą. Čia masės atjungėjas. Kuris eis, aš čia planuoju virš akumuliatorį padaryti tokį dangtį. Fanerą nusipirkau. Va, fanerą. Nestorą paėmiau, atrodo. O gal, visi žinom, kiek aš, 12 ar... Ne, ne 12, man atrodo 9. Kiek aš čia... Taip panašiai. A, jo, 9 mm. Nu, užteks. Paimti 12-15, gal neapsimoka, jis svorį turi irgi. Irgi ir šitą apie 10 kg. Vabalas kvadratas kažkur. Taip, padarysiu čia tokius reikutės, prisuksiu. Vienas uždėsiu pilnai dangtį, bet kad jis nusiminėtų. Gal ne ant vyrių. Ir va čia sujungsiu masę, šitą atjungėjęs, saugiklius, dar papildomus, vis tiek anas jungsiu. Kas ten dar, dar šinas tokias, pliusas, ten minusas, kur atskirai. Nu ir va, toksai bus elektros dalis. Čia dalis elektros yra spintoj dar. Ten viduje yra sena padaryta. Čia tik daviklius išvesiu visus. Bet ateityvai čia palikau kontrolerį tą MPPT. Aš galvoju vis tiek, jeigu keliausi daug, ypač kada ten savaitė, ar dvi, ar mėnesį,
Tai ir kada saulės gal mažai, tai reikia saulės panelių, tų dviejų man gal pritrūkti. Reikia ant šito stogo statyti. Bet ant stogo netaip lengva padaryti. Jisai plastikinis ir plius ten dar liukai yra. Reikia, aš net nežinau. Aš nuturėjau pirmą ant mašinos stogo pastatyti. Ten labai patogu ir labai lengvai galima. Mašinoje kontroleris, akumuliatorius su inverteriu. Ir tada laidų persiduos, laidas 25 kvadratų persiduos į mašiną, į namelį. Vat. A paskui, jeigu pritrūks energijos, tada dėsiu čia kokį tai bagažinę, montuosiu ir tada dar saulės panelį ant stogo šito. O kol kas išbandysim dvi. Aš tiesą mašinoje galiu dar trečią pastatyti. Ten vietos kaip tik trim. Bus 400, čia dabar yra 320 vatų. A jeigu trečią pastatyti, 480, pusė kilovatų. Nu, pusė neduos, ten 400 gal duos vatų. Nu, va, dabar saulė vatų. Čia, a panelės pas mane žiūri ten, į vakarus 2 amperus duoda, o kada saulė šviečia 15. Jos maksimum 17 atrodo gali. Atrodo pagal charakteristiką 8,5 amperų vienoje panelėje. Panelė ar baterija, kaip tai nesvarbu kaip pasakyti. O čia aš nusipirkau akumuliatorius biškį kitokius, irgi 100 amperų. Bet, o. Sirakinė. Nu. Bardakas. Dirba. Nu, tokius. Karbon grafiti. Vienu žodžiu, kas čia Schneider. Gal Lenko gamybą greičiausiai. 100 amperų valandą. Du vienodi, eis čia. Nu, taip surūšiavau. Buvo visokių minčių pastatyti visus, tuos du nupirkti tokius pačius, bet jau būtų pusantrų metų tarp jų skirtumas, taip negalima daryti. Ir juos kartu arba su šituos pirkti kartu pastatyti. Svarbiausia ampermetražas, kad būtų vienodas. Tai yra svarbiausia. Ta markė gal ne taip svarbu dar. Nu, padėvėtas ir naujas irgi svarbu. Negalima statyti naujas su senu. Bet paskui pagalvojau. Svoris ant namelio, tada dasideda, reikia panelės ten užkelti. Viena panelė 500 vatų sveria 25 kg, jeigu ten tilptų dvi, jau 50 kg ant pačio stogo. Labai jau svorio daug, nelabai gerai. Ir aš viršysiu tada svorį savo namelio, ta kur maksimalus. Irgi negalima taip. Nu tai va, pastatysim du čia akumuliatorius, dabar 200 amperų turbūt. Netrūks inverterį, normaliai bus. Plius krausis padarysiu, kad nuo saulės ir šitie akumuliatoriai, ir tie, kur namelėje. Jeigu reikia, aš juos išjungsiu. Arba šitos galiu išjungti, arba anuos išjungti. Arba iš šį saulės panelės atjungsiu, va kaip rodžiu. Tai va. Oi, šitas mane prisikabino. Padariau, išvedžiau. Čia tokia dėžutė buvo pas mane, tuščiai. Ir va šitą sulūžo, va šitą mygtukai, jie ten, nu, jie tvirtinės ant tokių šponkių čia, ir jos nulūžo, ir kaip paspaudė visą laiką, nu, kaip paspaudė mygtukai, jis įkrenta į vidų. Aš dabar negaliu atidaryti, aš suradau, aš sugalvojau, ten padariau iš tokio medinio, iš medinio tokio pagaliuko, iš lentutės, kaip, nu, kaip šakutė, taip išpjoviau ir kitą pusę. Ir užmoviau ten, įrėmiau vienoj pusėje ir kitoj, mirtinai. Ir dabar galima spaudžiot, o kaip nori, neįkrenta. A naują pirkti, tai kam čia reikia, tai man kainavo nulis pinigų ir 15 minučių darbo. Nu, kol sugalvojau kokią pusvalandį, paskui per 15 minučių viską padariau. Ir įstačiau, čia tokie irgi šlentutės išpjaujau, čia tokie priklėvau, nežinau kas čia. Kartonas kažkoks toks spalvotas, man nepatiko spalva, aš nudažėjau juodai, šitą dar neįstačiau, reikia pripjauti biškį. Ir va šitas rodys mašinos akumuliatorius voltus, o šitas rodys tų papildomų akumuliatorių. Kaip krovimas eina, žiūrėsim. Nu va, bus tvarkingai, beveik kaip gamykliškai. Beveik. Gerai, žodžiu, dabar reikia uždažyti šitas visas.
tuntas dėmes. Pravesti tuos laidus. Dar man reikia šitą pakelti, kad aš... Vat, į voltmetrą laiduką. Dar vieną tokį reikia atvesti, plonyti. Ir tada tuos akumuliatorius bandyti kažkaip tai statyti. O šiandien reikia šitą padaryti būtinai. O ten kur tas plėmas toksai priklijuotas, ten kažkoks. Tai ten statysis, prisisuks lentutė, fanera gal. Ir ant jo bus ir automatukai, ir tas kontroleris saulės panelių. Va. Nu ir čia reikės perdaryti. Šitas lieka, čia reikės jį tik pasodinti ant kitos plokštelės privyrinti. Didesnė. Prie jos bus tokia kita rozetė lauko, kuri užsisuka dar. Šitą panaikinsiu, nes jinai va. Dega, vandens pakliūna ir svyla. Nu vat, yra įslaidai čia. Dar va čia jungiasi šitas, taip padariau, kai kažką gal naujo sugalvoti. Čia tas kamera atbulinė, kad matyt galiakas važiuoja. Nu žodžiu, irgi perdaryti. Taip kad darbo, ohoho. Aš vakar penktadienis po darbo atvažiavome pusė šešių. Pavalgiau, aš dar dirbau iki pusė vienuolikos. O, pavargęs kaip šuo, šiandien vos atsikėliau. Tai vat, tokie reikalai. Nedirbsi, nieko neturėsi, kaip toj dainoj. Jei nieko neturi, nu, gal ir nereikia nieko. Taip gavosi. Beveik visą paėmė ir nudažiau. Ten kiek pasiekiau, pakėliau tą kiek įmanoma. Ir beveik pilnai. Nu gerai. Tiks, jeigu taip normaliai, tai reikia viską lūpti. Lūpti ten epoksifkė kokie tai klijuoti. Ar nežinau. Viską išpjautus rūdys. Kur keurai. Nu čia daug darbų labai. Neapsimoko tiek jėgų ir laiko investuoti labai seną mašiną. Dar ir taip palaikys metus penkis. Jau ir taip jau bus kiek ten jau. Jeigu penkis atlaikys, bus jau 21 metai. Taip, dabar nežinau, tai kaip džiūna. Taip, ai, gana greit džiūna, čia jau kažkur tai gal apie pusvalandis praėjo nuo dažymo. Šito pirminio jau tik limpa, jau netepa, tai gal jau kokie po valandos pusantros išdžius. Vėjelį skirsiai padariau, visim kitais darbais susiminėti. Kita diena. Oi, vakar prasidirbau, nefilmavau, paskui vakarį nieko, iki 11 dirbau. Šiandien vat nuo pusė. Nu, aštuoni aš jau buvau čia, paskui nuėjau papusryčiauti.
Ir toliau va, krapštumės. Nu va, padariau taip. Reiškiasi. Mhm. Gal tai buvo visų pirma visą laiką. Taip, aš čia dabar sujungiau tvarkingiau. Čia vertelis, reiškiasi. Parodysiu, dar neprisukau. Va, stovi akumuliatorius. Iš antro akumuliatoriaus ateina. O tai yra iš antro. O iš ten, iš pirmo mašinos akumuliatorius ateina. Kabeliukas. Reiškia, jisai ateina į mašytas. Įrėlė. Ateina tokia. Įrėlė. Iš jos eina per saugiklį 250 amperų į akumuliatorius pliusą. Vat. Taip, čia pajungtas pas mus inverteris. Saugiklio čia nebūtina, yra vidui saugiklio, lengvai prieinami. Taip, toliau eina, reiškia, masė, tai tiesiai. Va. Čia laidai į kitą akumuliatorių eina jau. Į ten, vis dėlto, kaip pirminis variantas po sėdinę, nepavyko. Todėl, kad apskaičiau pagal aukštį telpą į plotį. O taip, ten yra rėmas vienas ir kitas, pritrūko 1 cm. Ir viskas. Ir teko įdaryti už to. Na, jeigu gipsą ar ką ten kraut, plokštės, tai nuimsiu. Šį kada važiuosim, uždėsiu, kada nevažiuosim, galiu nuimti. Paliau uždėjau, reiškia, čia į masiną, čia yra į jungiklį. O čia yra jungiklis, aš galiu išjungti, kada nereikia krautis, arba an automatinę pastatyti, kai raunasi automatiškai, paskui užgesinį variklį, jis atsijungia. Valiu iš vis padaryti, kad nesikrautų. Arba įjungti ir bus vienu žodžiu užvedimui 2 akumuliatoriai žiemai, ypač svarbu. Vat, čia pastačiau, tai reiškia, kur jungiklį eina ir saugiklį irgi. 10 amperių gal reikėjo, nežinau, aš 7,5 padėjau, neturėjau 10. Nu, va, taip gavosi. Čia visas kilnojasi lengvai. Čia dar reikės uždėti gumą. Čia aš turėjau briaunos, tokio kokį tai gumą ar kažką tai, kad neprisiliestų kartais pliusas. Nu, taip ir gavosi. Ten akumuliatorius bus gale, nieko tokio. Kelionėm to tas netrukdo. Čia reiškia, dar prisisuks dviejų virštukų, kad nevažiuotų. Galima ir čia dar kelis, kad nevažinėtų. Na, aš šiaip nesuku dažniausiai, reikia nuiminėti ar ką tai. Čia inverteris. Gal jį prisukti reikės, kad neskraidytų šimtas. Nu, at, viskas veikia. 220 paduodu laidą į tą pralgintuvą 5 ir va turime elektrą 220. Sutvarkingai sutvarkiau laidus, jau dabar užsidaro normaliai, viskas gaunasi gerai. Nu va, taip atradėjau, čia išpjoviau tą plasmasę, kad jis žaidė, prisukau. Viskas. Ir masė prisukta prie varžto. Šiuo pačios ten. Ir dabar galima atskirai pažiūrėti, vat įjungti kiti akumuliatoriai. Dabar 12,5,7. Dabar išeina, kad jie susijungia kartu. Kur šitie raktai mano mašinos. Vai. Nu, at, jeigu net užvesti, tas nerodo, jeigu ima jungti rodys. Ne, pas mane akumuliatorius jau va. Kažkodėl visą laiką įsijungia, kaip jis tas apsauga, kad nenusodinti, nežinau. Kažiai, gal nuotykio nėra, lyg tai žiūrėjau normaliai. Pabandysim užvesti.
atrodo. 14 ir 2. 14.3. Dabar įjungiam. Tas antras akumuliatorius, antras nesikrauna dabar. Nes išjungta. Dabar įjungiam jį. Nu, vat. 14. 1. Galima jo. Krauna irgi. Normaliai, du akumuliatorius kraunu. Galima dar patikrinti antrą. Oi. Taip, su multimetru patikrinsime. Keturiolika, trylika. Keturiolika, du. Keturiolika, nu, beveik vienodai. Matosi kas nors. Matosi. Va. Viskas darbas, kaip sakant, čia beveik užbaigtas. Beveik užbaigtas, dar vakar padariau, nu, čia visą dieną, vakar krepščiausi, dar padariau va šitą, va. Va, saulės panelių ateis į automatuką, iš čia ateis į šitą kontrolerį, o iš kontrolerio jis tiesiai į akumuliatorių. Ir čia automatukas per vidurį bus surėlė, kaip matėte, bus išjungti saulės panelės, jeigu nereikia krauti. O dar du automatukai, vienas bus va šitiem akumuliatoriam, o kitas bus kur nameliai akumuliatoriai. Jie kartu, tie akumuliatoriai nebus surišti, jie bus atskirai du čia ir trys ten, ne taip, kad vienai krūvo penki. Aš, nu, kaip jau tu nereikės krauti, krausiu šituos, arba atvirkščiai, be šis išjungsiu panelės, jeigu nereikia. Nu vat. Nu va, normaliai, beveik vienodai. Ten 14.3, 14.25, 24. Nu čia faktiškai vienodai. Galima išimti. Dabar nekrauna. Nekrauna. Patikrinam dar kartą. Ar krauna, ar ne. Dvylika, devyni, šeši. Dvylika, devyni, šeši. Va, mygtukas veikia. Atjungiau, jeigu nereikia. Nu, va taip. Dirbam toliau. Atkišinėjom laidus, vargstam. Pradėjau nuo čia. Čia yra tokia guma. Galima skylę padaryti. Skylės. Plasmasės guma. Ir vienu žodžiu, va čia per stoikę. Ten. Va dabar kišu vieną. Po to gofrą įkišiu. Turbūt taip, kad nes kartu su gofra turbūt iškart neprakišiu. Sugalvojau šitą troselį. Vos iš ten. Prakišu per skylę vos čia. Ir kad jisai paskui ne vienkartinis būtų, aš jį surišau ratu. Literatūrą taip tampysiu. Nes reikia du laidus, reikės prakišti, dar gofras. Tai žiūrėti. Nu, va, ir trauksim dabar pabiškį iš ten. Paskui, vat, už to visą nu, va, padariau. Beveik į pabaigą jau atlaidai liko ten, kažkaip pritvirtinti jūs reikia. Jau stovi panelės ant stogo, tik nepritvirtintos, uždėtos. Va, dabar einam. Čia kaip nors prieveikia. Opa!
Taip, reiškia, čia dar kokias bardakas. Na, ne bardakas, uždengiu šitą kėbulą, kad neprisiliestų kartas čia. Neturėjau nieko kito, polistirolas toksai. Šitą lentą vis tiek užsidengė ir nieko nesimato. Dar neprisukau, dabar viskas dar nesusukti. Taip, tos laidus kaip nors čia paskui sugalvosiu, dabar nėra kaip sugalvoti, nežinau. Taip, reiškia, čia automatas iki namelį bus. Čia dabar iš šitos akumuliatorius, jį išjunginėti dabar draudžiama, kai įjungta saulės panelės. Nu va, 13 ir 2. Tai dabar rodo akumuliatoriai. Temperatūra ten 8 ir 2 amperai. 8,2. Nu, panelės purvinos. Guli ant stogo, ne 45 laipsnių kampu. Gal to duoda 8. Tai va, atkraunasi abudu akumuliatoriai. Jau čia viską išbandžiau, inverteris veikia. Čia jungiam. Čia dabar, reiškiasi, va tas automobilinis neįjungtas dabar. 12,69, aš va ką tai buvo jungęs neseniai. Dabar kraunasi tik tai va šitie akumuliatoriai, čia kurie du, automobilinis ne. Jeigu aš dabar įjungsiu mygtuką, va, kraunas iš karto ir automobilinis kartu nuo saulės. Taip kad žiemą bus lengva užsivesti, manau. Jeigu saulė bus 13, va. Ir čia rodo 13,05. Čia rodo, aišku, anu, tų dviejų. Nu, čia rodys, kada užvesi mašiną. Aš dabar kartu ir saulės panelės ir mašiną nevesiu. Nežinau, man atrodo, kažko reikia, kažkokį tai dar... Nežinau, kažkokį tai ten dalykėlį. Nes bijau, kad taip nesudėktų, ar galima taip. Nu, generatorius duos savo. Nu, pasižiūrėsim, pagalvosiu, ieškosiu variantų. Va, iš karto pradeda kristi. Nebesikrauna jau šitas. Ir dabar jo, jeigu užvedinėsi mašiną, reikia, man atrodo, saulės panelės kol kas išimti, nerizikuoti. Dar iki galo nesužinojau, man parduotuvė sakė vienas, kad lygtai kažko reikia dar, kad jisai tada matytų. Tai va, tokie reikalai. Galima ir išjungti, va, panelės. Va, ir krovimo nėra. 0 amperų. O kai išjungti, galima ir akumuliatorį iškart atjungti. Jeigu aš dabar atjungsiu, rodys, jo, ja, ne, nerodo. Nu va, čia uždaryti. Netyčia nenusispausti, nenuspausti. Dabar galima į va šituos gnybtus čia pajungti kokią nors apkrovą. Tarkim, šaldytuvą automobilinį turim. Išvesiu kur nors rozetę, 12 voltų čia. Ir čia USB, krau telefonus, bet galime ar mašinai. Nepatogu čia nėra kur padėti, nebent lentynėlė kokia tai, bet... Ir paskui... Telefonus krauti, va, 4 išėjimai yra, kaip tik. Ir padaryti, reiškia, kur nors rozetė, 12 voltų, ir galima šaldytuvą jungti drąsiai nuo saulės panelių. Nereikia net 8 amperai, nu, principė, turėtų užtekti. Namelėje tas ima 10 amperų, o šitas automobilinis, nežinau, reikia pažiūrėti, kiek man atrodo mažiau negu 10. Turėtų patiems laisvai. Nu vat. Panašiai pasiruošę. Dabar susitvarkysiu čia, susisuksiu viską. Ir pagalvosiu, kaip tvirtinti saulės panelės. Yra pas mane kampučiai tokie nupirkti. Pažiūrėsiu, ir daug darbo. Jau kiek čia valandų, jau turbūt 4 greitai, jau sveikatos nėra. Aš mušuosi jau vėl, nežinau, kilintą dieną ir po darbo. Visą savaitę kažkur tai ištrukau čia. Nu, čia ir namelį ten dariau. Visą savaitę tokia ant greičio. Buvo čia metai, kada po darbo ateinam serialų žiūrim. Dabar kaip prakeiktas. Nu, norisi važiuoti kažkur tai greičiau. Ir norisi važiuoti su komfortu, o ne taip, kad vat važiuoti vos ne... Pavargsti, vienu žodžiu, nuovargis tada, kada nieko neturi, niekas neišeina, ten kažkokių laidukų junginiai. Šitam kelioniai didžiausia problema, ypač vasarą, jeigu
sugenda šaldytuvas, vat, nešaldo, o čia tai rimta problema. Nėra kur maisto, tada reikia valgyti tas, kas negenda. Nu, kas šilumą gali stovėti. Vanduo, tai vandens visur yra nemokamai, o šaldytuvas jo. Jau turi viskas tvarkoj, nu ir visas šitą elektroniką priveda prie gaisro. Todėl reikia viskas tvarkyti normaliai. Tai va tokie dalykai. Nu, kol kas tiek. Judam toliau. Dar nepritvirtinau panelės. Aš čia viskas sutvarkiau. Nu, čia taip ir buvo. Viskas sutvarkiau, sėdynę sustačiau. Jau dabar čia nuoda pas mus. Pažiūrėsim. Vakaras jau pušys šešios, gal kažkur tai šešios. Akumuliatoriai biškį pakraunu čia apie valandą. Tai septyni. Tai karšta, 3-4 šilumos, 5, beveik 6 amperai. Nu, vakare jau mažiau. Man taip atrodo. Pažiūrėsim, kas bus, kaip kelionė važiuosim, mus matyti, kol kas viskas gerai. Jau galima čia pajungti šitą šaldytuvą teisingai. Dabar įjungiau 13.59 ir tą akumuliatorių automobilinį pakrauti. Nežinau, kodėl išsikrauna truputėlį jisai. Laiko taip ant 80%, 100 nebūna. Nuotėkių nėra, tikrinau. Beveik nulis. Palaikai ilgiau užsijungė režimas, ekonom režimas ir viskas. Viskas užgesta. Neaišku. Nu tai va. Panelės tvirtinsiu turbūt kitas išeidinės. Nu, prisukti ten gal greitai, tai porą valandų ir gal prisuksiu. Vakarai susimsiu turbūt jau namelių toliau tęsiu. Vat, karšta šiandien, 30 jau kelinta diena. Tai va, reikia atsėtis. Ate.